Okay, gerai. Taigi, vėl gyva transliacija, vėl live streamas, vėl čia ir dabar, be kažkokių tai pasiruošimų, be išankstinio teksto. Kartais mane žmonės paklausia, kaip tu randi kalbėti, apie ką, kaip tu žinai atsakymus ir taip toliau. Dirbu tą klausimą labai stipriai. Ir todėl vis tik tai mano tokia viena citatų, viena irgi mėgstamiausia, nu, aš turbūt nemėgstamiausia neturiu, nekūręs pats, tai yra pačio mano iš gyvenimiškos patirties, kad aš nežinau atsakymų visus klausimus, bet aš randu atsakymus. Tai va, todėl aš randu, kadangi aš randu, tada aš judu. Šiandien pas mus 14 laida apie santykius, 46 iš viso, junkitės draugai, labas visiems ir aš važiuoju iškart prie temos. Nenoriu šiandien skubėti, nes santykiai, tai yra, kaip dar kartą pasakysiu, kad tai įeitų į jūs suprastumėt giliai, santykių sutvarkyti neįmanoma. Santykių nėra tobulų, statiškų. Nėra va dabar gerai, tai yra akimirka. Galima pastatyti daug ką, namą ir jis stovės. Nu, gal po 5 metų reikės daryti remontą, nuo kokybės priklauso. Galima turėti automobilį ir važiuoti, jeigu jis geras, kokybiškas, 100 000 km, tarkim, ten 3 metus ir jis praktiškai nelūžta, dėvėsis padangas minimaliai. Su santykiais tai neįmanoma. Tai todėl tie, kas nori neįmanomo, tai yra kas nerealu, ne? Kaip ir eiti per lietų ir išlikti sausu, nu, be lietsargio. Tai tas pats ir santykiai. Santykiai tai yra pasirinkimas. Daug yra visokių gražių frazių, viena tokia iš naujesnių, ne, man bent jau, tai aš prisiminsiu, kad kaip sako, kada pradedi, nu, pyktis ar spręs kažką, tada ir prasideda santykiai. Nu, žinot, jeigu pas tave nėra sprendimų, tai yra nėra konfliktų, tai tu tiesiog šiaip tūsini pa gyvenime. Gyvenime tu tik linksminys ir taip toliau, nu, sakykime, ne. Nu, todėl dažnai žmonės, nu, klaidingai įsivaizduoja, kas gi yra tie santykiai, kas gi yra ta šeima, vyras, žmona, moteris, vyras. Jie klaidingai įsivaizduoja, jie turi labai daug iliuzijų ir aš noriu šiandien irgi pakalbėti apie tai. Jau pradėjau, kad tai nėra statika, nėra įmanoma pasiekti. Nu, tiesiog jūs man nesurasit nei vieno žmogaus, aš konstatuoju faktus. Aš dabar nesakau nuomonę, aš nesakau dabar, kaip man nepatinka, aš nesakau, kaip man patinka arba man turėtų būti, tiesiog aš konstatuoju faktus. Be abejo, aš tam pykiu ir aš manau, kad taip yra. Mano nuomonė išlieka mano nuomonė, bet principas toksai, kad aš kalbu tai, kas iš tikrųjų akivaizdu visiems, bet ne visada išeina tą mozaiką sudėlioti. Jo, gali būti du gražūs jauni žmonės, jie kartu, pas juos viskas kaip ir gerai, nieko netrūksta. Nu, negali būti kartu, pykstasi, konfliktuoja, ten ir taip toliau. Kodėl? Pabandysim, kiek įmanoma šiandien atsakyti per akademinę valandą, sakykime, nes pas mane šiandien 7 valandą webinaras ir 9 valandą dar pamoka. Todėl jeigu reikėtų, nu, jeigu vyras, tarkim, sakykime, turėtų būti kažkoks toks, nu, kaip pas mus mėgsta apibūdinti, ten sąžiningas, atsakingas ir taip toliau, ir to užtektų, tai manau, kad daug jau milijonų moterų būtų laimingos. Taip nėra. Jeigu moteris, o įvairios gali būti, vienam tai reikia, kad ten nebūtų, ten, nežinau, valdinga, kitam, kad kūrybiška, trečiam, kad ten nebūtų šeiminiška, toliau. Tokių moterų yra. Į laimės kaip nėra, taip nėra. Taigi, kurgi ta problema? Mes dabar turim labai daug, nesinoriu sakyti teorijų, nes kiti bando ir praktiką, kad vieni sako, kad moteris tai yra šeimininkė, ir turi būti namie, oloje. Kiti sako, kad ne, moteris tai ten įkvėpėja. Kiti sako, kad moteris partnerė. Bet visi jie neteisūs, nes jeigu jie būtų teisūs, tai jie būtų laimingi. Nu, tarkim, būtų idealu. Tai vis tik tai, ar yra atsakymas? Ar yra atsakymas į tai? Nu, egzistuoja? Egzistuoja kaip čia? Ah, gerai. Ar egzistuoja, nu, kažkokia tai tiesa? Gal jos nėra? Nu, galim daleis, kad nėra atsakymų. Kad vat tai bus visada. Kas pasiruošęs? Vat tai bus visada. Nu, tu taip konfliktuosit ir taip toliau. Manau, ne. Draugai, kas mane žiūrit, turbūt nepasiruošę.
Sakau, o tai kaip dabar gyventi? Tai nėra tos tiesos, nėra to žmogaus, nėra tų metodų, nėra tokių technikų, nėra tų elgesio modelių, jo, tokių kažkokių. Tai kaip dabar čia dabar, kaip vat ir pyktis visą gyvenimą. Ir vat taip visada bus, skyrybos, vėl kažkas, vėl blogai, nepalaiko, nemotyvuoja. Vyras ten neša pinigų namo arba neuždirba, kiek aš noriu. Taip visada bus. Gal. Gal taip ir bus. Gal taip ir turi būti. Suprantat? Tai čia pirmą instrumentą duodu jums. Primtai. Nes dažnai mūsų tarakonai, nežinau iš kur jie, galbūt irgi dėka mokymų, knygų, patarimų ir visi tie, kas tai daro, tarp kitko, nėra idealiai gyvenantys žmonės. Nėra. Nes, nu, pavyzdžiui, verslininkas milijonierius ir jis mokina kaip žinai, milijoną. Nu, kaip ir paprasta. Mechanikas moka remontuoti automobilį. Suremontuoja, gerai važiuoja. Nu, kaip pavyzdys, ne? Ten statytojas namų stato, 100 namų pastato, ne vienas ten broko, skilimo, nieko. Ar santykiuose pažįstat, ką nors, kuris 20 metų, 20, kažkaip galvo, mėnesį nebuvo susipykę. Nu, tiesiog vis, ne, aišku, gali nebendrauti, nekalbėti tą mėnesį arba skirtingose miestuose gyventi, ne. Aš kalbu, realiai, vat, su problemom, rutina, visi tie dalykai nėra. Tada ko tu mokini tada, ne, jeigu tu negali ten idealiai gyventi. Todėl vis tik tai tenka man imti tą misiją, ne, danešti jums, kad iš tikrųjų nėra to. Niekada nebus jūsų gyvenime palaimos, vienybės, nebus. Tai neįmanoma pasiekti. Turbūt tikriausiai čia galima kokį ezoteriką panaudoti, jeigu tai būtų įmanoma pasiekti, tai aš jau būčiau Dievas. Aš jau būčiau miręs. Nu, žinot, miręs, tai nėra problema. Suprant? Draugai, blokuokite visokius tokius nesvarbu. Todėl, kad principas koks. Suprantat? Tai kažkam priimti ir išgirsti sudėtingo, tai kaip, ne, turi būti tiesa, turi būti instrumentai, bet tai jau eina prievarta, eina egoizmas, ne? Kažkas sakys, tai aš gyvertas gero gyvenimo. Mes turim galimybę. Neverti. Nes nieko neverti. Mes tik turim galimybę. Būti laimingi arba nelaimingi, sveiki arba nesveiki, durni arba nedurni. Tai yra tiesiog mūsų pasirinkimas. Nu, nebent. Kažkas nori būti auka. Kažkas nori nukentėti, kažkas nori kenkti. Bet grįžtant prie santykių, aš irgi ieškojau to rakto, modelių, žmogaus, vietovės, požiūrio, kažkokių technikų, kaipgi čia taip pat nesipiknė kažkur ten, kad būtų viskas fainai viskame. Visada jokiausiai, tai būtų turbūt idealiai. Paimti 1000 žmonių, moterų ar vyrų, ir sulipdyti tas geresias savybės iš kiekvieno. Nes šitas gražus, tarkim, ten, ar gražiai, o šitas ten toks, o šitas moka tą, moka... Ir tada tokia robotuka, ne? Nu, jau robotus tai pradės gaminti, bet manau, kad žmonės vėl bus nepatenkinti. Žmogiška prigimtis iš tikrųjų tokia yra, būti nepatenkintų, tai yra aukti. Bet visgi tada pagalvojam kartu, ne? Pagalvojam kartu, susimastom. Tada jeigu negali pasiekti palaimos, darnos ir tikrai netikėsiu ne vieną žmogum, kuris sakės pas mus yra idealų, kiek? Valanda? Ja, nu, komanda, tai ko jūs neblokuojat? Nu, blaško mane. Tiesiog jūs gali turėti nuomonę. Jo? O kaip čia aš negaliu kažkaip užblokuoti? Jūs galite turėti draugų nuomonę, bet kokią, bet kai jūs teigiat kažką, kas neargumentuota, arba norite žeisti, tada jūs esat blokuojami ir daugiau neturi galimybės ateiti čia į mano Facebook paskyrą. Arba argumentuotai sakot, nu, tarkim, tu ten klysti, nu, arba tu meluoji, ir yra kur, nu, ir taip toliau. Jokių problemų, bet jeigu neargumentuotai, tai vis tik tai. Plius yra, nu, dabar žmogus gavo vampyrinę energiją, aš paaiškinsiu, koks dalykas. Plius kai žmonės labai nesuvokia, kada jie sako, jūs ten durneliai jį žiūri, tai jis visus išdurina, jūs kas žiūri. Nu, ben, reikinga, ne? Todėl užblokokit. Ir pamastam kartu vis tik tai. Nes tai labai svarbus dalykas. Labai svarbus dalykas, nes čia laida santykių, ne vyro moters, skirtai santykių. Santykis yra tai, dėka ko mes gyvenam.
Nes be santykio su viskuo, su visata, su darbovietė, su darbu, su, nežinau, su daiktais, su žmonėmis, su viskuo, tai yra santykis. Koks mano santykis? Jūs prisimenate, jeigu žiūrėjot mano laidą, žinote, kas tai yra. Kad pas mane yra santykis su kažkuo, jeigu pas mane geras santykis su savimi, aš suturiu su savimi, aš nepyksiu ant savęs, aš nekaltinu, aš nesijaučiu auka. Pas mane puikus santykis su savimi, aš suprantu savo blogasias savybės, suprantu gerasias savybės, nu, aš keičiuosi, dirbu, suprantu. Jeigu pas negeri santykiai su žmonėmis, man nėra blogų gerų. Jie įvairūs. Jie yra įvairūs, nu yra kenkėjai, yra, kurie padeda, yra kažkokie. Nu, bet jie yra ir pas mane nėra blogo santykiai. Suprantu, kas yra kas. Jeigu pas negeras santykiai su pinigais, aš jų turiu. Jeigu pas negeras santykiai su mano veikla, ką, jinai man gerai pavyksta, man jinai patinka, veža, man suteikia energijos. Tai yra santykis. Tai nėra turėti. Tai yra santykis su kažko, nes mums niekas nepriklauso. Žinote, kad dabar, op, ir jūs galite visko netekti. Tiesiog tai yra daugybė precedentų ir gal jūs gyvenime irgi buvo taip, kad galima per trumpą laiką visko netekti. Taigi jums reiškia, kad nieko nepriklausė. Pas jūs tik buvo santykis. Todėl einam po biškį, ne? Po truputuką. Tai reiškia, pirmiausia, nėra galimybės sukurti tą darną tokią, kad jinai sukūrė ir jinai yra. Nes tai yra gyva. Reiškia, tie santykiai yra duoti, skirti, arba jie yra tokie, kokie yra, dėl kokios priežasties. Nu, kiti mėgsta sakyti karma tokia, tai dirbinėjau, ten augo, vystosi, nu, viskas ok. Bet čia tik tai jūsų nu, požiūris, jūsų tik tai sprendimas taip reaguoti. Čia tiesiog, nu, jūs taip mano, kad santykiai skirti aukti. Aš irgi skaitau, kad taip, bet ne vien dėl to. Aš dabar neinu instrumentus, kam skirti ir ką su jais daryti, nežinau, tai su gerais ar blogais. Tiesiog mesgi dabar mūsų tema, kokie santykiai veda į priekį. Turiu aš konstatuosiu tokius tam tikrus faktus. Ir dabar jūs turite suprasti, kad pirmiausia, ką jums reikia daryti, gilintis į save. Į save ir suprasti, ko jūs norite iš tiesų. Kokio žmogaus šalia. Nu, kokių žmonių, bet dabar kalbėsim apie porą. Konkrečiai kokio, mes bijom tą pripažinti savo. Labai bijom. Labai bijom. Kodėl? Negausim to žmogaus. Negausim, neteksim. Bijom. Bet tai bijodami ir laikydami savyje tai, ką mes manom, ką galvojam, ką nutylim, mes rizikuojam daug daugiau, nes mes to negalim išlaikyti. Žmogaus psichika tokia, jinai nėra beribė. Tas pradeda plūsti. Ir aišku, pačiu netinkamiausiu momentu, pačiu skaudžiausiu momentu. Nesileisiu metodiką, kaip su to dirbti, bet principas yra toksai. Matau, kad Justas užduoda klausimą, kad santykiai gerai visose, kai tikslas toks pats. Negali turėti Justai, moteris ir vyras vienodą tikslą. Nu, nebent du vyrai, gal nežinau. Dolce Gabbana, pavyzdžiui, ne? Bet šitos temos aš neteko man darbą konsultuoti vienalyčių santykių, ar ten, tarkim, domėtis to. Gal nedaugau, gal man nereikia, nežinau, gal mane nedomina, bet, nu, aš neatmetu galimybės, kad tai gali būti, bet todėl moteris ir vyras, jie skirtingi absoliučiai visiškai. Ir pas juos negali būti vieno tikslo. Aš iš mokykloje, be abejo, kursą savo, aš duodu tokį, žinot, tą ciklą šeimoje, jeigu yra vyras, ten, tarkim, vaikai vaikas, ir moteris, nu, tai moteris, ten yra tas ciklas, jeigu jį pažeidė, yra problema, šeima išyrs, nu, tarkim, tai kad moteris pirmiausiai vietoj jinai, jo, paskui vyras, paskui vaikai, paskui realizacija. Pas vyra yra pirmiausia realizacija, paskui vaikai, paskui žmona, paskui jisai. Nu, yra toks ciklas, kurį aš labai paprastai paaiškinu, kas mokinusi pas mane žino, tai žinau, nelengva tai pritaikyti, ypatingai, jeigu pas jūs trys vaikai išėjimą ir 25 metus vedė, ir dabar o tai pakeis neišeis, bet žinojamas geriau negu nežinoti. Ir mes dabar vat prieinam prie to momentu, dabar laukia, tada kaip dabar čia tą suprasti. Nesinori man kalbėti apie tai, kas yra daug kalbama, kad, nu, tarkim, moteris lygios, tai mes taip toliau, aš kalbėsiu apie tai ir iš sąmokslo teorijos pusės, kad anksčiau moteris nemokėjo mokesčių, ten galėjo nedirbti, dabar dirba praktiškai visos. Ar tai gerai ar blogai, kiti neina į sąmokslo teorijas, kad tai kažkas nori daugiau dvigubai mokesčių gauti, nes, nu, suprasduokite, pusė pasaulio moterių nemokėjo mokesčių ir nedirbo. Kiti sako, kad tai yra buvo po antro pasaulinio karo, nes vyrų daug žuvo, moterim teko dirbti, tai išliko, ta tokia kaip, jo, susikūrė tokia tam tikra, nu, nežinau, kaip sakyti, santvarka.
Ir moteris taip ir išliko ir toliau dirbo. Galima konstatuoti tokius faktus, kad kodėl dabar vėliau apsiveda žmonės ir tai yra problema. Kodėl? Nes jie nėra tokie lankstūs kaip jiems 20 metų, ir 20 ir 30 metų, tai 30 metų jau susiformavęs, jau turi kažkokią karjerą arba turi kažkokį tai versliuką, jau tu darai ir tau ateina kitas žmogus, o prie jo reikia derintis. Žmogus, nes nenori jisai, vėlgi jis gali, bet jis kažkodėl tai nenori. Ir vat aš nenoriu kalbėti apie tai, nes tai jūs turbūt girdėjote daugybę dalykų, daugybę kartų, bet aš noriu pakalbėti, kaip iš tiesų turėtų būti. Kodėl nepavyksta susiderinti? Tas daugiau domina. Pasakyčiau, kad aš žinau, nu suprantat, jo, neįmanoma žinoti. Tai yra mano tyrinėjimai, mano analizė, tų tūkstančių žmonių, kurie praeina pro mano gyvenimą, tų šimtų mokytojų, kurie aš klausau arba bendrauju su jais ir taip toliau. Ir vis tiek tai lieka mano nuomonė, be abejo, ne konstanta kažkokia tai, bet noriu nuvesti galbūt jūsų tokius vat, realius pavyzdžius, nes sudėtinga pasakyti nebūtų dalykų. Sunku įvertinti įkvėpimą nuo moters vyrui, jo, įkvėpti, kuris tampa dideliu žmogumi. Kokio lygio jos yra tikėjimas jo, kokio lygio yra sugebėjimas nu, paklusti jo. Nusižeminti, pas mus moteris dar nesugeba kovoti su savo vyru ir įrodinėti kažką ginčytis, nors vyras josgi pusė, jos pusė, jis ne pusė kitos moters, jis jos pusė, o ne kovoja su juo. Tai būna visokių juokingų situacijų, kai svečiuose ieško, jo ten pritarimo, a, matei, sakiau, tu toks, briedas kažkoks. Tai vat sudėtinga, geriau aš norėčiau panalizuoti. Prisiminkit, ką nors pas ką akivaizdžiai gerai susiklostė santykiai, vyras yra pasiekęs daug, kaip atitikmuo, moteris irgi, nu, šeima turi daug ir taip toliau. Kada tai buvo valdoma? Kada tai buvo nuo pradžios iki tiesiog ten 50, 60 metų, 50 visada išliko? Prisiminkit savo, nes jums reikia geriausia realių pavyzdžių. Prisiminkit savo, aš pats dabar irgi galvoju. Čia iki pas mus gyva transliacija, nėra paruošta ir išmokti tiem. Aš čia daugiau pats galvoju iš tikrųjų, kokie pavyzdžiai. Aš turiu pavyzdžių keletą, aišku, jie nėra tokie 60-70 metų. Jie galbūt yra ten santuoka 20 metų, viskas vystosi puikiai, bet vėlgi nu, reikia ilgalaikį perspektyvą žiūrėti, ten, kada bus 50-60 plus, tų žmonių norai skirtingi. Todėl tai yra sudėtinga. Bet be abejo yra atsakymai ir mes galime suprasti, kas tai yra. Pirmiausia, tai santykiai yra tada, kada yra vienas lyderis. Šiam laikiškam pasauliu dažnai būna lyderis moteris. Būna pakankamai dažnai. Ar jinai gali būti lyderiu? Nu, tai gali, jeigu vyras atsisako būti lyderiu. Nu, tarkim, jinai daugiau uždirba, jinai daro karjerą, o vyras, nu, sėdi su vaikais, sakykime. Ar tai gali būti geri santykiai? Be abejo, jeigu vyras atsisakęs, sako, aš būsiu namie moteris, tarkim, ne? Tai akivaizdu. Iškart matosi, aš galiu iškart pasakyti, kas vadovas ir tai akivaizdu, nu, kaip tas vyras atrodo ir taip toliau. Ir moterį galiu pažiūrėti, aišku, kas namie šeimininkas. Tai yra akivaizdu. Vyriška energija, ne? Pasikeičia. Indian. Ar tie santykiai bus ilgalaikiai? Niekada. Nebus. Gerai sužinos ten, kad turi meilužius galbūt ne sekančią dieną, gal po 10 metų, bet ji nebus. Toliau, jeigu tokie santykiai yra 30 metų, ar tai blogai? Jeigu mes nepriimsim, kad yra tam tikri, nu, tai sakykime, ezoteriniai dalykai, kad kaip ir tos ten visos lygos nuo nervų, ne, ir taip toliau, reikia žiūrėti, kaip vaikai sveikata, kokia genetika vaikų ir taip toliau yra labai daug. Ar gimsta vaikai, kokie jie gimsta, kokie jie vystosi, nes pažeidžiama karta ir ne viena. Nu, medis tas genealoginis ir taip toliau. Tai yra tokie rimti dalykai, bet mes mąstom, va dabar yra gerai, sumokėjau mokesčius ir viskas. Ir todėl mums atrodo, ai nieko. Bet paskui atsiranda, kai iškirpta energetika, gimsta vaikai. Gimsta tokioje šeimoje berniukas, kuris nori būti mergaitė, mergaitė, kuri nori būti berniuku. Ar tai blogai?
Nu, nežinau, turbūt suklysta kažkas. Genetika. Ji netokį kūną pagamina, išaugina. Bet, nu tai yra. Nes daug mane klausia, tai kaip atsiranda, tarkim, tos kitos, kas jam atsitinka. Prašau. Todėl, jeigu eiti prie laiptukų, prie tokių kaip vystimosi, ir apie meilę, kas tai yra, vis tik tai noris jo konstatuoti faktus. Pirmas dalykas, kai myli, tai tu myli visada didesnį už save žmogų. Visada kas yra didesnis, nu, įsivystęs ten, čia turtingesnis netinka. Tai visada myli tas, kas mažesnis. Todėl jeigu jūs mylite, jūs taip, nu, okei, okay, sutinka, akivaizdu, kad jūs mažesni. Nu, pastebėjot, ne, šeimoje, reiškia. Tai ar tai dvasinė branda, ar jo, kažkoks lygis, ar tai dar kažkas, tai nesvarbu. Be abejo, nekalbu apie 18 metų, 20 metų, kalbu, nu, žmogus jau suaugęs, pakankamai supranta, matęs, sakykime, gyvenimu, neturėjo kažkokių ten problemų psichologinių arba seksualinių ir taip toliau, tiesiog jis normalus. Jis visas pakankamai turi kažkokią tai tam tikrą patirtį. Toliau, jeigu taip žiūrėti, ar svarbu, nemanau. Tai yra nuo pasirinkimo. Tiesiog patogu visada, aišku, be abejo, turėti aukštesnį už save žmogų, bet tai priklauso nuo pasirinkimo. Todėl kartais mes, jeigu norim labai aukti, mes renkame didesnį už save žmogų. Jeigu mes norim patogiai gyventi, mes renkamės mažesnį už save žmogų. Abi pusės yra visur problemos. Kas yra mažesnis? Jis ne durnesnis, jis ne kažkoks, bet tiesiog, nu, va, mažesni tikslai, mažesni norai ir taip toliau. Jeigu jūs norite aukti, o būna, kad pasirinkat ne žmogų, kuris, nu, jūs įsimylėjęs, jūs dievina, o jūs taip, nu, kažkaip, nu, gerai, nu, geras žmogus, taip toliau, o norit aukti, turit problemų. Nes tas vis tik tai kaip bebūtų, vis tik tai, nu, tai kasdieninis gyvenimas. Dalia klausia, tai vyras didesnis už moterį, jį bus nemylima. Nu, iš esmės taip, energetiškai. Dabar, ar jeigu jis tai sąmoningai pasirinko, nes jis jaučiasi gerai, kai rūpinasi ją, jis nenori turėti didesnį už savo moterį, nu, kaip sakyti, temtis link jos, jo? Wow, jis nori ten Ferrari, aš tai galiu nupirkti BMW, taip toliau. Nors yra daug vyrų, kurie va taip traukiasi, nu, kaip čia, auga link jos. Jeigu jisai pasirinka, sako, tu mano ten mažiau mažytė, tu mano atsidėk, aš ten pasirūpsiu, jeigu jis tai pasirinka, tai jo pasirinkimas adekvatus. Jis taip išreiškia meilę. O taip. Tiesiog aš kalbu apie tą emociją, apie tą tokį, va, žinot, jūs, jeigu jūtot gyvenime, kada jūs, jūs nežinai, kas vyksta. Pasakysiu, kodėl. Meilė, pirmiausia, tai yra tai, ką jumise sugeneruoja žmogus. Nu, žmogus. Žmogus negali mažą su jumise sugeneruoti. Suprantat? Tai jūs nepajusite. Jeigu žmogus kaip jūs jaučiate savo draugai. Jeigu žmogus mažesnis, sako, oi, nu, tai visai savo problemų, siurbia energiją, kažkaip taip. O jeigu jis didesnis, wow. Tai va čia yra, kad jis didesnis, jis generuoja. Suprantat? Dalia, aukti. O, jūs tas gerai atsakė, nu va, jūs ten gerai bendraujat. Taip, jinai gali, faktas, jeigu jinai nori, bet yra moterių, kurios nenori aukti. Jos tik sako, ką nori vyras girdėti. Jos kalba taip. Taip, aš būtinai, aš knygas skaitau, bet jinai nenori. Ir nekankinkit savęs, būkit savimi. Ašgi pradėjau nuo to, kad nereikia nutilėti. Nereikia, ai, aš turbūt neauksiu, aš prarasiu. Tai gal jūs pradėsit aukti ir tas vyras sakys, da nu nafik tave. Gali tai būti? Nugi gali būti. Jis sakys, aš norėjau, kad tu būtum vat, namie, ten jauku, fainai, nereik man jokių ten tavo išsigalvojimų kažkokiu ten taip toliau. Galigi tai būti? Gali. Ot gali. Jeigu mūsų įdomu, aš papasakosiu šiek tiek kaip man geriausia ir kaip vat, man yra geriausia, kad aš jaučiuosi, kaip kaut galėsit duoti pavyzdį nuo savęs. Nu, aš pasakysiu. Nes dabar yra mano pamąstymai. Čia aš neduodu metodų, kaip kokį pasiekti, kaip motyvuoti vyrą. Tai aš čia nedarau, aš mokymuose tai duodu. Aš dabar toks pats galvoju, iš tikrųjų. Yra daug visokių tokių vat, niuansų. Nu, vat, Jėva sako, tai kas, kaip tada bus balansas? Vyras lyderis, jis automatiškai didesnis. Aš sakiau, kad nebūtinai jis lyderis. Nėra automatiškai. Aš daugybę pažįstu žmonių, kur moteris vadovauja.
Tai jūs galvojate, vadovauja, tai kaip jinai vaikšto su didesniu bicepsu, ar ten 3 metrų ūgio. Ne, jinai tiesiog energetiškai galingesnė. Ir kad jinai, jo gerai, jo, bet darysim taip. Prantat, tai neakivaizdus lyderis. Nu, yra net tokia labai įdomi dalykas, kad nu, yra toks ezoterika, aš tarkim ją tikiu. Kas gimsta šeimoje, tas yra lyderis. Tai yra, bet tas sprendžia moteris. Nu, tarkim, moteris, o ką aš lyderis ir viskas. Jis gali sėdėti namie visą dieną, bet jinai lyderis. Ašgi nelyginu tai su uždarbiu. Suprantat? Nebūtina, aš tiesiog daviau pavyzdį, kad moteris ten realizuoja, jis ten sėdi, ten keičia sauskelnes. Ja? Aš tiesiog, kad visiems, tada visiems aišku, kad kas didesnis, bet tai nebūtinai. Suprantat? Nu, čia iš pačio principo, iš tokios adekvačios šeimos, jeigu taip iš tų santykių, tai moteris visada turi būti didesnė, nes jai viską neša. Jeigu neša, namų stato, butą, nežinau, mašiną, ten jo vaikus išlaiko, jie išlaiko, tai yra ne šiaip Dievas taip sukūrė. Galingesnis ir didesnis tas, kam neša, o ne tas, kuris neša. Nu čia akivaizdu, reikia tai pripažinti, vyrai, pripažinkit, taip yra. Faktas, mes lakstom paskui moteris, jos nelaksto paskui mus. Jo, nu taip yra, bet čia matot jau tokį dalyką, kad jau nekiv... nu taip yra. Ir čia jau net negali paneigti, nu, tai toks faktas, taip suformuota, ir negali nieko padaryti. Ir buvo ir patriarchatas, ir bandė, ir visai, nu nieko tu negali padaryti, taip yra, sukurta ir viskas. Todėl, matot, nu sudėtinga tema labai, žinokit, sudėtinga, nes aš pasakau tik vieną kokią ir gali suprasti, ne taip, ten kažkur vėl ne taip. Nu, aš toks šiandien kažkoks susimąstęs tikriausiai, jaučiuosi, iš tikrųjų daug darbų laukia, galvoju iš karto apie viską. Ir žinokit, tiesiog aš noriu, nu, kažkiek vis tiek, kad jums duoti kažką, tai būtent sakau, nusiraminkit, nuraminkit savo širdį, savo sielą, kad, nu, kad tai yra nuolatinis, nepasakysiu darbas, tiesiog tai yra gyvenimas. Nu, žinot, kaip vat valgyti, jūsgi ne stresuojate dėl to, kad, o Dieve, vėl valgyti noriu. Jūs sakot, nu, reikia valgyti, kad gyventi, nu, reikia kol kas. Gal kažkada nereikės, tabletės suvalgyti, gal savaitę užtenka. Bet dabar reikia, nu, tai taip pat. Susipyko, nu, okei, nu ką, nu taip reikia, nu tai nieko, ne... susitai, puiku, buvo gera diena, puiku. Prantat? Gerai, pasakysiu, tarkim, kaip man ir dideliem žmonėm ir taip toliau. Jeigu mes imam tokį modelį, jeigu su manim sutiksit, nu jums teks padaryti, jūs negalit mane užčiaupt, bent jau čia, kad vyras yra tas, kuris keičia pasaulį. Nu, statistika vėlgi tą rodo, aš konstatuoju faktas. Aš neimsiu išimti, kad va ten kažkokia viena moteris iš milijardo, va ten, nu, tiesiog. Vyrai tai daro. Jis skirti tam visam veikalui už olos sienų. Jo, už va tos. O oloje šilta, jauku, saugu, laužas, vaikai, nu ir ten viskas ok. Ir viską, ką randa, pagauna, užsidirba, jis atneša. Nes vyrui iš esmės daug nereikia. Nu, iš esmės, net ne iš esmės, nu, bet nereikia daug. Nu, mašinytė ko nusipirkti, pavaidinti ir viskas. Todėl, jeigu imam tokį teisingą modelį, tai pagalvokite taip, ko tu nori grįžęs namie? Nu, ko vyras, kuris atėjo, sako, va, nu gerai, galima pinigais matuoti, bet nu, nebūtinai. Kiekvieni yra kriterijai, moterim patinka dainininkai, kurie nebūtinai turtingi ir mokslininkai, ir išradėjai, kurie, nu, gal ten kažką daro, ten dailininkai, ar ten dar kažkas, nu, koks skirtumas, tiesiog atgrįžti ir sakau, wow, buvo sunku, aš ten kariavau, norėjau laimėti, kažkur laimėjau, kažkur pralaimėjau, tiesiog nerealiai, pavargo viską ir grįžta namo. Ir ką šiuolaikiškas vyras grįžęs namo randa? Nu, ką jis randa? Nu, ar jam pasako, grįžo karalius? Padarysiu to masažą, išmaudysiu tave vonėje ir tau yra skanus maistas, kaip tu mėgsti. Ne aš nusprendžiau padaryti labai skanų paragau, o ką tu mėgsti. Tai yra totalus toksai, nu, totalus toksai, kad viskas pagal tave. Negauna to, ne? Nes aš moteris irgi žmogus, bla, bla, bla. Okei. Va tas žmogus, tendencija dabar, o tas, kuris irgi žmogus, dabar vien iš kenčia, po 3 kartus skyrybos, vaikai neklauso, nepalaiko, neišlaiko, vyras ten per teismus eina. Suprantat, tai yra va tai ką, va tai negalimas, negalima, negali būti tiesa tai, kas veda į blogą vietą. Nu negali būti tiesa.
Suprantat, aš aišku taip ar taip supaprastinau, tai nereiškia, kad dabar ta moteris sėdi ir laukia ant soliuko, jo ir taip toliau. Ne, bet principas. Kitam vyrui kaip vilka patinka ir moteris grįžo ir va ten kažką pasako, kad jis žiūri ją ir grožis ir klauso ir kaip įdomu, bet jis turi užsikraut namį. Užsikrauti. Taip įsilsėti. Ar tam parą, ar per naktį, ar kad sakys, nu viskas. Nu, reikia dar toliau kariauti. Tai yra esmė. Dabar vyrai atsakykite. Vyram testas. Kas? Kam yra taip? Kam yra va taip? Ar jūsų draugė gyvena, ar ten? Nesvarbu. Kam yra taip? Aš galiu pasakyti, šis ten, kur jūs gyvenate, yra taip. Nes tai yra problema vyrui. Aš kaip vyras galiu sakyti, tai yra problema. Nes problemų man užtenka, nu problemų, iššūkių, išbandymų, ten. Aš nenoriu namie dar turėti. Tai va, tai irgi paprastas primityvus per protą atsakymas, iš kur meilužės atsiranda toliau. Nes tu neįsilsi, tu ateini vėl kariauti, to viskas blogai, tas anas, tu čia, tu mane nemyli, negerbi, lalo. Ir tau reikia kariauti, o tu vyras, jis yra lyderis iš prigimties, jis turi nugalėti, jis kitaip negali. Ir jis kariausi su savo mylimą žmoną arba su vaikais, su kažkom, nu, kur. Suprantat, koks dalykas. Ar galima prieiti prie darnos? Galima ją kurti. Galima koreguoti. Ir galima, nu, tarkime, nu, sakykime, pyktis kartą į mėnesį, ne, kartą į metus, arba kas savaitę, arba kasdien tik pyktis. Ir tada eit su vyras paskui žiūrėti kašę, fulę ir gertalų. Pilni barai, ne, per krepšinį. Pilni stadionai. Ne? Kodėl? Nu, suprantat, kad mes būnam ten, kur mums geriau. Nu, būnam, kur mums geriau. Man geriau bus sporto salė negu alūdė, aš ten. Man. Nu, vertybės. Bet galime pažiūrėti, kodėl. Ne? Atgal atsekti. Kodėl man geriau, kas mane tai ten veda, taip toliau. Tarkim, būti su žmona, galiu būti su draugais. Jo? Galiu būti ten krepšinė, arba, nežinau, tam žiūrovas, arba žaidėjas. Nu, suprantat, tai yra tokie dalykai. Bet aš kalbu, sakau, taip reikia pritaikyti sudėtingą dabar ką, visos tada moteris mesi darbus, sėdėsi namie, nu jums pirmiausia nepavyks mesti, jūs negalėsite, nu negalėsite, nes dar nesukurto taip, kad, nu, plus vyrai, tai irgi sakys, nu jokio savo, tai ką, aš girdėjęs tokių vyrų, aš nežinau daug ką atsakyti, jums sakau, tai ką, aš turiu vienas už viską mokyti. O tai kaip kitaip, o tai kas turi mokyti? Nu, logika, nu, aš gal tokiu pas mane įsiauklimas, mano mama, nežinau, ten paskutinius, turbūt ten 30 metų iš jis, nu, kai, vat, pas mane brolis su sesė dvinukai, ne, ir man atrodo, jiems, kai jie kaip gimė, man atrodo, jinai kaip bandė ten dirbti kažkaip taip pagal, kai norėjo, bet, nu, gal man taip suformuota, bet, nu, man kažkaip akivaizdu kažkaip, nes yra pas moterį taip labai daug darbų, vėlgi, žiūrėkite dabar, jeigu jis sėdi ir dažo nagus ir iš tikrųjų yra glūša, yra tokių, ne, tikrai nesinori rūpintis. Bet jeigu jinai daro tiek pat, kiek vyras, bet sakykime, dėl buities namų savęs, kad būtų gražiai suksaliai, vaikų, rūpinasi kelionę, mokė, viskom, ko vyras nenori rūpintis. Yra dar tokia viena labai įdomi ir aš iš mano mokytojo aš jį laikau. Man atrodo, tai jisai pasakė, sako, moteris lanksti, todėl jinai rūpintis viskom turi tom, kom nenori rūpintis vyras. Nu, suprantat? Nu, aš tikiu dabar vėlgi, jeigu adekvat, o aš labai noriu dirbti, aš noriu labai arti, aš noriu labai turiu ir einu ir dideli tikslai. Bet aš nenoriu daugelį dalykų daryti kitų, kuri gali patyti, nu, žmona, pavyzdžiui. Vėlgi toksai, ne, jeigu jūs ten toksai ir sutinka tokią moterį kitokią, kuri nenori to kompensuoti, aš energetiškai kompensacija. Jo, kas tai yra kompensacija? Moteris sako, aš nenoriu pirkti savo mašiną, remontuoti, mokėti mokesčių, uždirbti pinigus, pirkti kailinius, aš nenoriu. Ok, jinai ieško, kas kompensuos tai. Suprantat? Bet ar nori nedaryti viską kitą, ko nenori vyras, tas, kuris pirks, viską mokės? Suprantat? Nu, čia aš taip supaprastinu su pinigais, ne? Ar nenorės daryti? Ar nusikys, aš netarnaitė, aš nenamų tvarkyju, tu... Gudrauja, man, ir vyras gudrauja. Aš nelaikau tave namų tarnaitė. Mes partneriai. Susiras darbą, per pusę mokam. Gudrauja irgi. Supranta, silpni vyrai būdrauja. Silpni. Ir silpnus moteris. Nenori atlikti pridirmės. Nu, logiškai. Užduodu testą vyrams vėl. Galite net savo.
Jeigu jūs uždirbtumėt 100 tūkstančių mėnesį, nu tarkim Lietuvoje, jūs norėtumėt, kad jūsų moteris dirbtų ar ne? Nu, jis žinau atsakymą, ne? Sakytų, tu aišku, tegul būna namie fainai, būna gražiai, rūpinai, savaišto masažus, sportą, mane ten gundo ir taip toliau, fainai, knygos, ten seminarai, nu, dvasingumo reikia irgi moteriai, kad būtų apie ką pašnekėti, nu, turi būti visapusiškai įsivyščius. Vyras gali būti bukokas. Darbas, ten jis profas, viską, o visur kitur, a, kaip jis jūs saga, ten kažką jis nežino, o ką jam žinoti? Nu, logiškai. Jis gali būti siauras, nes mes tokie ir esame, mes susiciklinam ir mes varom. O moteris jinai yra lanksti, psichika lanksti jos, atspari pokyčiams. Suprantat? Nu, kažkaip taip, nu, čia sakyčiau, man tai patiktų, nu, man taip kažkaip dėliojasi, bet matot, sudėtinga, kai viskas įsisukia taip. Tai mane čia aš nueičiau turbūt tokia laida ir mane moteris užpultų, žinot, bet jeigu pakapstyti dėl ko jos taip nori, kad būtų, josgi nenori iš tikrųjų. Moteris, nu pasakykite, kada jūs jaučiatės laimingos? Savo. Aš žinau atsakymą. Kada įgyvendinot didelį projektą ar uždirbo daug pinigų? Ir kada jūsų vaikai laimingi? Kada jūs, jaučiat, kada jūs, kada jūs graži? Pažiūrėt kokį koncertą? Gavot gėlių jūsų namais? Kai tie svečiai, jūs sakote, mano vyras pastatė. Manat, tai yra negali net palyginti, pinigų užsidirbo, projektą, karjerą pakilai. Patikrink po suknelę, gal auga kažkas. Oi, ne po suknelę, po kelniam. Kelnėse. Manat, akivaizdu, dabar atviršiai apsukam. Vyras buvo koncerte, tai buvo gerai. Dar sėdžiu, su draugais geriu šampaną. Manat, nu, kažkaip, nu, pasakykit vyrai, kurie, nu, tiesiog, vat, kada jūs, nu, įveikiau, nu, galėjau, ten, daviau snukį, nu, tarkim, sportį, ten kažką, jo, ten padarėm, ten konkurentai užsidarė, tiesiog, nu, tai kova, tu tada jau tiesi, vat, tas, vat, vyras, nu, pažiūrėkit, kaip berniukai elgėsi, kaip kiemė vaikai žaidžia, ką mergaitės daro, prigimtys dar neuždaužyta mūsų sociumą, ne, ką mergaitės daro, be abejo, yra tėtiškas, jo, tėtutukės, nors taip nesako, ne, bet tarkim, tėvo, nu, tėvo auklėjimas vyriškas yra moteriškas, bet tarkim, jeigu ten, nu, didžiulis skirtumas, visiškai kitai poreikiai, visiškai kitokie džiaugsmai, absoliučiai. Prantat? Aš, žinokit, pats mastau, nes man įdomu, aš niekada nepretendau, žinot, kad aš tikrai žinau, kaip, aš visą laiką domiuosi, gal dėl to judu į priekį labai. Nes man aš visą laiką sakau, kad aš toks lohas, kuris nežino nieko. Nu, iš tikrųjų laikau taip, kad, nu, tai ką žinau. Gediminas klausia, tai jei vyras žiūri plačiai, tai nemato toli. Nu, labai platus klausimas, Gediminas, žinai, čia gali pasakyti ir taip, ir ne. Reikia suformuluoti galbūt, žinai. Jeigu tu direktorius gamyklos, kurioje dirba 10 tūkstančių žmonių, tu negali žiūrėti siaurai. Bet jeigu tu esi ten inžinierius arba mechanikas arba koks kur ten detalė droži, tu neturi žinoti, kas kiek uždirba, kas kur ką, tai čia, nu, moteriški, jo, dalykai, kurios nori viską žinoti. O ta pas tą marytę, tai žinai, ne, ne, ne. Normalu, vyras gal, nu, dieve man. Suprantat? Ir todėl kontekstą reikia suprasti, ne? Jisai direktorius, jisai nerealus specialistas, specialistas tos srities, bet jis turi žinoti viską, kas vyksta gamykloje. Nu, taip turi būti. Aišku, per tam tikrus žmonės, nu, hierarchija ir taip toliau. Todėl yra tos siauros specializacijos, ne, ir tam plačios, sakykime. Todėl toks. A vot su to, kad nemato toli, čia yra problema. Didžiulė problema. Jeigu jūs neturit 50 minčių plano, ką jūs darysite po 50 metų, jums sunku gyventi. Jūs neturite energijos tada tiek. Kiek aš, pavyzdžiui. Nes aš žinau, ką aš darysiu, kai man mus 9 ir 102 ir 100 kiam. Tai yra, aš nesvajoju ir neguliu dabar, ne, aš nu, kartą į metus pasitikrinu, ar vis dar to pačio noriu, ar dar ten pat einu. Bet man iškart formuojasi kitokie gyvenimo modeliai, nu visiškai kitokie. Ir ten 40 tik pradžia. Ir pagaliau gerai, tu biški ramesnis, šiek tiek lėtesnis, šiek tiek jau ten mažiau nori kokių nors blizgučių, sakykime, ne, jau toks, vat, jau išmintis gal atsiranda, ta 40. Mesgi vyrai, nu, žinot, kai vaikai, nu, durneliai tokie. Labai lengva apgaut, labai lengva sumanipuliuoti, sužais, modelim, tai iš vis nėra ką, tikim viskom. Aišku, paskui, kai jūs sakot, aš to nesakiau, sakau, kaip? Nes reikia klausyti moterį, ne ką jis sako, ką galvoja, tai labai sudėtinga. Aš manau, kad praktiškai neįmanoma. Man, nu, aš guru, ne, visada mėgstu pasijokti.
Tai yra sudėtinga suprasti. Nes vis tik tai vyriška logika, tai yra nu kosmosas, jinai tiesiog. Ir jinai reikalinga realiam pasauliu, nes materialus pasaulis jis realus. Prantat? Realus. Kai tu keiti atsarginį ratą, tu negalvoji ir gražiai keiti. Aš šitas varšiukas man negražus, o šitas surūdijas fiu, nesuksiu jo. Tu prisukai, nes taip reikia, taip logiškai. O moteris sako, fu, man nepatinka. Ko, kam įdomu, vyras sakys, kam įdomu, kad tau patinka, taip turi būti. Nu, bet taip ne fainai. Nu, tai ir yra, moteris grožis, o vyrai, nu, tas lopeta, tas instrumentas. Bet kai tą lopetą pradeda galvoti, kad jinai gražiai, reikia ją nupaišyti ružavai, kažką, ta moteris, kuri gražiai pradeda galvoti, tai nesvarbu, reikia arti, prasidaro konfliktas. O kadangi mes tokį netraukiam, adapildom, pripilom, jo, toks tokį. Nėra, supranta, tokių toks tokį. Ir net jeigu vyrai gėjai, tai jie vienas lyderis atėjo pas juos, kaip ten, nežinau. Jo, o kitas, suprantat, pliusas minusas, visada partnerystė pas jūs. Jūs, jeigu jūs būsite du pliusai komandoj, du pliusai, tai nereiškia būtinai aukštesnis, žemesnis. Tiesiog, nu, ten yra tokia sinergija, jo, jeigu du pliusai, nebus konfliktas. Du minusai, nekur nenueisit. Todėl yra ta lyderystė toksai, kad vat. Bet vėlgi, tai yra hierarchija, vyras lyderis ten šeimoje, mama, tarkim, moteris lyderė vaikams, vaikai ten, nežinau, jaunesniem, nu tai yra hierarchija. Vyrų kažkoks gal vadovas, lyderis, nu ir hierarchija yra normalu, reikia suprasti savo vietą. Todėl čia aš taip, nu į gyvenimą nuėjau, vis tik tai grįžtam, 10 minučių dar turiu, grįžtam prie santykių. Man labai, nesakyčiau, įdomi tema, bet čia net man nesinori sakyti, kad jinai įdomi. Jinai, jo, Aurelija, ačiū. Matau, kad jums šypsina kelią. Nu, žinot, aš visada linksmai žiūriu viską. Nors tokias, nu, su tikrųjų tema, nu, jinai nu, sudėtinga. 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 Aš, nu, aš taip žinau, sakau, gyvenimas fainas, smagus, linksmas, aš sakau taip, bet aš niekada nesakau, kad tik toks. Jis yra sudėtingas, komplikuotas, iš tikrųjų, nu, gali būti žiaurus, dėl mūsų durnystės, dėl mūsų nesakomybės. Labai daug dalykų reikia sužiūrėti, sukontroliuoti, kad būtų viskas taip, kaip mes norim. Gerai, tai vis tik tai pasakysiu, prie ko aš priejau per savo tą gyvenimą, patirčių laiką, kiek galėsiu per 10 minučių. Kas yra man, pavyzdžiui, sakykime, idealų santykiai. Nepritaikysiu visko apie visus, bet pasakysiu vat iš savo, kas man, mano subjektyvi nuomonė. Man daug dalykų, kuriem reikia kitiem vyram, jums galbūt, kas čia mane žiūri, man nereikia visiškai, bet tai nepadaro, kad jūs ten, aiškim, geresni arba prastesni, jokio skirtumo, ne? Man pirmiausia, man nereikia to tikėjimo manimi, pavyzdžiui. Aš su jim pakankamai pasitikiu, kad man sakytų, aš tim tikiu, varyk, tiesiog, nu, man, pavyzdžiui, nereikia pagirų. Aš vėlgi savim turiu pakankamą energijos, kad man reikėtų kažkokio palaikymo, bet man reikia neknysimo proto, pasakysiu ko, kas tai yra, kad man iš tikrųjų atvirai sakau, kažkam, pavyzdžiui, kažkokiai moteriai gal tai nepatiktų, aš nenoriu spręsti savo žmonos problemų, aš pasiruošę sutvarkyti jos gyvenimą ir tegul būna, aš nenoriu spręsti, nes aš turiu daug didesnių, svarbesnių dalykų, nu suprantat, ten įsirink kokius batelius, man reikia batelio nusidirbti, aš noriu to rūpytis. Aš nenoriu rinktis. Atsiųsiu tą nuotrauką, nesiųsk, siūs draugiai. Suprantat? Aš nenoriu kažkokio dalyko. Aš pasiruošęs išmokinti, aš pasiruošęs 10 kartų pakartoti, bet aš nenoriu to spręsti visą gyvenimą. Aš nenoriu grįžęs namo rasti bardako. Niekada. Vien dėl to, kad aš niekada nepalieku bardako. O ne tai, jeigu palikčiau, aš nenoriu rasti. Aš noriu rasti, kad būtų viskas tai, kaip aš noriu. Ne dėl to taip grubiai, kad aš čia moku už tai, nu ko skirtumas, dieve mano, tai ir jinai gali sumokėti, dieve, nu, ir jūs gali sumokėti, brangiosios visos mano, jo, kas žiūri mane, dieve mano, mes ne lochai, mes mokam čia išgyventi, bet aš kalbu apie idealiai, būtinai, kad turėtų savo užsiėmimą, bet jeigu nenori, gali nieko nedaryti, tiesiog ne problema, toliau visiškai totaliai žinotų, ką veikiu, išjaustų, kas vyksta ir sugebėtų prisitaikyti. Nu, jeigu bloga nuotaika, neatbėgtų, koks yra linksmas nuotykis nutiko. Ne, gal išvažiuotų pas draugę, kad aš pabūčiau, pažiūrėčiau kokį debilišką filmą, nu, žino tokį, kur galvot nereikia. Ir man praeitų, nes aš labai, aš galiu ir užsidegti, bet aš labai greit atleidžiu, aš tiesiog nepykstu niekada, ten nežinau, kaip būna kiti.
Vaikystėje būdavo, tylos išvadas darydavo, mėnesį nešneku. Aš nežinau, kodėl taip, nu, keistai labai būdavo, rimtai. Nu, gal ten 2 savaitės, nešneku, nesakom. Vaikiški maištai, ne? Bet tiesiog, kad suprastų visiškai, nerodytų kažkokią tai, nes pralaimės visada. Visada pralaimės. Kokia prasmė? Aišku, čia kyla kojos, jeigu bando taip moteris ten kažkur, ar ne tik moteris. Pirmas dalykas, aš nekovoju. Antras dalykas, aš nesiruošiu būti teisiu. Ir aš nesuprantu, kodėl su manimi ginčijasi ir įrodinėja man kažką, nors aš niekada nesiginčiu. Todėl, pavyzdžiui, man labai svarbus kriterijai. Toliau priimtų viskas kaip yra. Nebijotų rizikos, nebijotų pokyčių, nebijotų migracijos, nebijotų tako, aš sutiktų su visko, ką siūlo, niekada nesiūlo blogai. Suprantat, nereikia tokių dalykų, ką iš tikrųjų sako, ten turi viską ten kažkur palaikyti. Ką palaikyti moteris brangiosios jos gali? Jūs rūpinkite savimi, vaikai, šeima, emociškai atlaikykit, bent jau. Prantat? Toliau, ką aš noriu sakyti. Jo, rūpintųsi tokiais visais dalykais, kuri gali pasirūpinti, kur, nu, aš galiu viską padaryti, nes jūs visi galite. Bet yra to, ką sakau, aš nenoriu. Tarkai, man dabar, nežinau, siurbliuot būtą, nu, ar ves paskaitą, tai siurbliuot būtą bet kas. Nu, gerai, ateina tvarkyti pas mus, ne problema. Jo, bet šiaip, principas, suprantat koks? Tiesiog. Ir, pažiūrim, o kai moteris sunku, kaip elgitės? Nu, kas yra tas sunku, kaip tai yra? Nu, pirmas dalykas, tai jeigu sunku konkrečiai, tai klausi, ar padaryti už tave, ar pasakyti, ką padaryti, kad tos problemos nebūtų. Čia aš sprendimą tikrai galiu duoti, kaip ir visi vyrai, mes visi žinom sprendimus, bet moteris emociškai, jinai šneka vieną, galvoja kitą, daro trečią, taip yra. Ir dabar tai nereikia ieškoti, kaip pasiteisinam dar visiems įvykiam. Ne, jūs turite save mokinti. Kaip mes vyrui turim mokinti, suprasti, kad moteris tokia, aš kalbu ne šiaip savo apie tai. Suprantat? Ne šiaip. O dėl to, kad mes suprastame daugiau. O ne, ai, tai jos tokios, nu tai ką, jūs, ką, taip yra. Kaip ir mes vyrui tokie, bet dabar tai ne pateisimas man būti tokių stobrių, kuris nieko nesupranta, viską nusispjovė, tu čia cits bobas, sėdėk namie. Ne. Todėl tos sunkumas, reikia pavyzdžio, kas yra sunku. Yra tokių moterų, kuriam viskas visada sunku, jos sėdė į virkšlemę, tai nieko nenori. Tai dabar kaip jai padėti, ką daryti? Nu ką daryti? Verk kartu? Prantat, tempt, pikt, skirtis. Prantat, labai sudėtinga. Aš pabandysiu kažkokią tai pritempt tokią gyvenimišką poziciją. Nu, ta. Nu, tarkim, pirmiausia, visada reikia ugdyti savo žmoną, nu, sakykime, dvasiškai, ne? Tai yra reakcija į išorinius veiksmus, dirgiklius, jo, žmonės, atvėliau. Nes, nu, moteris jūs labai viską įmate iš širdį, taip yra. Vyras jis toks gal nepamatė, nepasisveikino, nepajuto, nu, jie užmygo ir pamiršo, o jis ten savaitį negali atleisti. Jūs, nu, jūs įmate iš širdį, taip yra. Turiu ir mokinti, tiesiog neimti. Jo? Kaip ir moteris mokina elgtis gražiai vyro, ten pabučiuoti ten prieš miegą, ar ten po miego, ir vaikus ten palydėti, ir pagirti, jinai mokina, sušvelina tą jo pusę. Suprantat, kaip, nu, tiesiog mes girtam ir esam skirti viens kitą mokinti. Bet kad mokinti viens kitą, reikia suprasti, koks tas yra ir koks aš esu. Ką mokinti, jeigu tu pats kreivas, šleivas, nežinai, tu vyras ar tu moteris, ten irgi neaišku, kaip ten kas turi būti. O taigi eina ir iš šeimos mūsų eina, ir iš aplinkos, ir per tos telikus visur, ir tų moterių pilnas televizorius visos kietos, taip, ką, ha, ha, mesgi čia ne kažkokios tai čia, nekmens amžius, tu žiūri galvo, nu, ir man reikia būti kietai. Bet pažiūri tos moteris ką, įsiskyrusios per 3 kartus, vienišos, bet gražios, sėkmingos, turinti savo verslą, bet niekam nereikalingos. Randat? Tai kažkaip, nu, kažkas negerai. Ir vyrus, aš galiu tą pačią pusę pasakyti. Ašgi nežinau, neužimu jokios pozicijos. Ir vyrų yra tokių, prantat, kurie, aš pažįstu, sakau, ir tų įvairių žmonių. Todėl tas moteris sunku, nu ką tu gali padaryti? Moteris, aišku, nori, kad palaikytum. Čia jos yra. Bet vyras neturi to daryti, nes tada jis tampa moterim. Ir moterį reikia tai aiškiai suprasti. Vyras nėra tas, kuris palaikys. Eina, jeigu skambina draugiai, mamai, sesiai, ten, nežinau, kam nors mačiūti, ir eina, prašo palaikymą. Vyras turi pasiūlyti sprendimą. Nu, jums patiktų, kad vyras jūs labai užjaustų, kai nėra valgyti ir maitinti vaikus.
Ar jūs norėtumėte, kad jis nueitų ir suplėšytų pasaulį gabalus ir uždirbtų jūsų šeimų pinigų? Koks pasirinkimas? Akivaizdžiai paskutinis. Bet kodėl jūs visą prašot, suprask mane, užjaus, tu toks nejautrus, kodėl? Pačios nežinot. Nugi nesityčiu, nugi nu, taip yra, nu statistika. Nu taip yra, kodėl? O todėl, kad vat man, tai va čia yra sugebėjimas būti stipria, bet stipria ne ten, o su savimi. O pas jūs moteris eina stiprybė ir ten, jūs kariausiu pasauliu, pralaimėsit brangiausios, pasaulis už jūs stipresnis. Žymiai. A vat namuose jūs laimėsit, žinot, namai kaip būna sportas. Vat namuose jūs laimėsit. Niekas negali prieš jūs laimėti jūsų namuose. Jeigu ten jaukų, jeigu ten meilė, jeigu ten vaikai, jeigu ten šeima, jeigu jis ten laiminga, niekas negali, ateina ir viskas. Ir visi pralaimi. Ir visi dar nori tą atkartuoti, visi nori būti prie jūsų, bendrauti, komunikuoti, važiuoti pas jūsų į svečius, nes ten gerai. Niekas nenori važiuoti pas jūsų, jeigu jūs direktorė, į kabinetą pašneikėti arbatos. Niekas nenori važiuoti. O namo nori. To, kad moteris namai yra visą tai. Ir be abejo, labai geras rodiklis, jeigu moteris viską turi, jinai vyrą sukuria. Nu, atlaiko, palaiko, motyvuoja, čia jau kaip norite. Jeigu prastai gyvena, reiškia, nesukyba motyvuoja, tik taip. Vyrui lengviau šiam momentu. Jis ką turi, tai jis pats ir sukūrė. Nu, sakykim, ne, nes nu, moteris nori palaiko, nepalaiko. Jis kaip ir už save pats atsakingas. Todėl moteriai ir prigimtis tokia viską gauti. Jinai atsakinga už vaikus, už vyrą, nu, iš tikrųjų tai yra. Už namus, už buvimą, už visą tą, kas čia yra ir dabar. Todėl reikia žiūrėti, žinokit, taip, vat, ką galiu pasiūlyti pabaigą. Žiūrėkit, kur jūs einat šiuose santykiuose. Žiūrėkite, tie santykiai jūs veda į viršų. Į viršų tai yra, jūs augat kaip asmenybė, tigų karjera, nebūtinai, abi pusės čia galioja, ar jūs augat. Augimas tai nebūtinai, kad jūs myli ir bučioja. Augimas būtinai progresas asmenis. Gal jūs kritikuoja, gal jūs ten kažką, bet iš tikrųjų gal teisingai vyras daro, arba moteris daro, tu tinginys, eik ten daryk, su tuo nebendrauk, o dabar eik sportuoti, va čia nuolauda sporto klube, o tu ten pasportuoji 3 mėnesius, geriau jautiesi, kokį biškiau dirbi, anksčiau keliesi, daugiau padarai, uždirbi, va eik va čia, čia gali būti. Ir paskui žiūrėt, jis sakė, oho, mes per metus kiek išaugom su mano galvojau tokia vriedna moterį. Nu, gali tai būti, manau kažkam iš jūsų buvo. Ypatingai, kai jauni būna, žinot, jis visada aršus mes ir ten viskas, bet paskui su metais, nu, žinot, mes stabilizuojamės ir jūs sudėtinga kažką naujo padaryti. Suprantat? Taip pat ir vyras, nebijokite kritikuoti, taip toliau, taip, jinai jai nepatiks, jinai ten žliungs, jinai pyks, paskui atleis, nu, taip yra, nu, moteris taip, bet nereikia imti širdį, nereikia būti gerų, reikia būti teisingų. O kaip teisingų būti? Išduosiu paslaptį. Pirmas dalykas. Santykiai duoti jums kaip nuopelnas už tai, koks jūs esat. Neturi santykių, reiškia, dar nedaugot. Neturi žmonos vyro, nedaugot. Čia visiems, kas jauni. Antras dalykas svarbus. Mes atėjome čia į žemę tam, kad augt patys. Bet yra B punktas, kad padėti augt kitiems. Suprantat? Padėti augt kitiems. Todėl, kai jūs žiūrėsite savo antrą pusę, vaikus, viską, kad jūsų poelgiai, jūsų žodžiai, jūsų skatinimas ar ten maišymas ar dar kažkas, vystytų jos kaip asmenybę, jūs būsit palaiminti. Tai nebūtinai pas jūs nebus konfliktų, tai nebūtinai jūs ten galbūt neįsiskirsit po 5 metų, nieks nežino to. Bet patikėkit, jums visada grįš. Nes jūs žiūrite į žmogaus gėrį. Jisai gal to nenorės, jis gal nesupras. Bet jūs žiūrite, kaip jam geriau. Tada jums labai lengva kritikuoti, nes kritikuojate tam, kad jis auktų, jums nesunku to daryti, jums nereikia veidmainiauti, nutilėti, nu aš taip norėčiau, kad vat jinai ten, nežinau, ten užoldas, nežinau, skalptų ten, ar ten pagamintų vakarienę, bet ai, tiek to jai nepatiks. Ne, jūs turite žiūrėti, kad auktų kaip asmenybė. Moteris žiūri vyrą, sako, okei, gerai, aš nebūsiu laiminga, bet aš tave myliu. Ir aš noriu, kad tu būtum numeris vienas. Ir darys viską tam, kad jis auktų kaip asmenybė. Patikėkit, jūs visada laimėsite. Jūs visada laimėsite ilgai laikiai perspektyvai. Nes tai nepamirštama. Ir taip pat jūs irgi augat. Bet kuriuo atveju,
Blogiausia, kai viens kitam mėloja, veidmainėja, bando būti geras, nutilėsiu, fainas, santykiai nieko, rytoj, nesipykstam. Bus blogai. Todėl visiems linkiu padėti viens kitam aukti. Susirasti žmonės, kurie nori aukti iš tiesų, ne tik šneka. Ir laikytis iš visų jėgų, kai kiti padės jums aukti. Laikykitės, draugai, laikykitės. Viskas, ačiū visiems, kas buvo. Sudėtinga tema šiandien buvo, bet pasistengiu kažkams atiduoti sudėtinga. Ačiū, kad atlaikėt. Taigi, labanakt ir iki kitos. Tiesa, pasakysiu, kitą savaitę nebus laidos, įskrendu savaitę, įskrendam savaitę į reikalų ir palsėti, vėlgi į Monaką, kaip nežinau, čia šiais metais kelintą kartą. Ir grįšim tik ten už savaitės, todėl kitą savaitę nebus laidų. Naudokite, žiūrėkite, YouTube'as pilnas visko. Ačiū, kas buvot. Labanakt ir iki.